Laba diena. Šiandien pilvo raumenų mankšta pažengusiems vaikams, tie, kurie atlikinėjote mankštą 5-oje, 6-oje klasėje, buvote aktyvūs pradinėse klasėse, šiandien galite pabandyti padaryti sunkesnius gatvės gimnastikos pratimų kompleksėlius pilvo raumenims ir be abejonės juos reikėtų atlikti saugiai. Tai yra neužsigaunant, labai atidžiai, žingsnis po žingsnio, nešturmuojant. Taip pat norėčiau atkreipti dėmesį, kad nereikėtų atlikinėti gatvės gimnastikos pratimus, esant šaltam vėjuotam orui su plika nugara. Būtina ją prisidengti, kad nebūtų neigiamų pasiekimų nervų šaknelėms arba stuburo raumenų pažeidimams, inkstų ligoms, pūslės uždegimams ir panašioms negeroms ligoms. Taigi gerą žiūrėjimą ir pabandykite atlikti teisingai šiuos pratimus. Thank you.
Norėčiau priminti, kad iškvėpimas visada įtempimo pabaigoje. Įkvėpimas prieš įtempiant raumenis. Ačiū uždėmesį.